Tačiau šiandien šalį kankina ne tik kultūrinė, bet ir energetinė krizė. Visko trūksta – ir šilumos, ir pinigų. Šią temą nepriklausomi Ukmergės prodiuseriai sukūrė filmuką. Kompanija Tris Vatos rodo epinę dramą garai kažkur rytų Europoje. Po vasaros karščių, iki valiai prisimaudę ežeruose ir upėse, žmonės vėl pradėjo minti kelią į vienintelę mieste veikiančią pirtį. Čia jūs pasitiko kasininkė Valė ir liūdna žinia. Pabrango paslauga. Už valandą maudynį reikia mokėti 7 litus. Suostę, kad kitose miestuose pirtis kainuoja mažiau, nesidžiaugia žmonės. Net miestelio humoristas Jūris Baikštys šį kartą nusiminė. Iš liūdesio sukūrė eiliuotą pabrangusio pirties bilieto istoriją. Lekiame valoti šonus, reikalas suveltas, vėl Sigitas Masilionis ruošės kainas kelti. Mūsų išlaidos yra vienam žmogui pirtyje nusiprausti. Penkiolika litų. O iš žmogaus mes, žmogus už biletą, už pasinaudojimą pirtimi, moka 7 litus. Jurgis, sukasi galvelė, net barzda nuvyto. Reiks pakloti už pirtelę visą pūdą litų. Mažėjo, pus per pusių mažėjo žmonių. Kas tik gyvas, net ir vėlės, keikia naują kainą. Kieme plyšauja Marcelė, tarakonai eina. Nuo beviltiškos pradžios nebetekom žado. Petras, plaukose pačios, utėlę surado. Čia kepūrį nuoma yra, reiškia, litas kainuoja nuoma. Rudenėlis auksų šviečia, senos pušys ošia, nusiprausti ukmergiečiams pinigų neduosim. Nieko nėra už dyką. Mes galime ir už dyką prausti, bet kažkas turi apmokėti. Pensininkų juodos ausys, susipraskit, ponai, jie norėtų nusiprausti, neužtenka duonai. Pinigų duosiu, duosiu, neišeisiu, dieve mama. Veltui seną giesmę giedat, nors į žemę lyskit. Nusiprausti jūsų bėdos, biznis yra biznis. Pabaiga